Labadiena, susitinkame Liepos 8-ąją, jūsų dėmesį naujienos per 5 TV. Ši diena itin aktyvi mūsų šalies parlamente. Čia šiandien prisiekė du nauji Seimo nariai, Arminas Lydeka ir Stasys Brunza. Paskelbta, kad pastarasis paliko Drąsos kelio partiją ir prisijungė prie Tvarkos ir Teisingumo frakcijos. Arminas Lydeka, prisijungęs prie Liberalų sąjūdžio frakcijos, Seime pakeitė į Europos parlamentą išrinktą Liberalų sąjūdžio atstovą Petrą Auštrevičių. Verslininkas Stasys Brunza dirbs vietoj per apkaltą iš parlamento pašalintos Drąsos kelio atstovės Neringos Venskienės. Taip pat Seimas pirmą kartą apsvarstė pataisas, kuriomis siūloma krašto apsaugai šiemet papildomai skirti 130 milijonų litų. 85 milijonai bus skirti iš biudžeto, dar 45 milijonai litų iš privatizavimo fondo. Dėl to biudžeto deficitas didės 20 milijonų litų. Tiesa, dėl šių pataisų nutarta apsispręsti ketvirtadienį. Parlamentarai šiandien ratifikavo ir ES asociacijos sutartį su Ukraina, Moldova ir Gruzija. Sutartys Briuselyje pasirašytos birželio pabaigoje. Jas ratifikuoti Seimui teikė prezidentė Dalia Grybauskaitė. Praėjusią savaitę tam pritarė vyriausybė. Šiandien Seimui pristatytas Dalios Grybauskaitės siūlomas pretendentas į Konstitucinio teismo pirmininkus, tarptautinės teisės specialistas, pastaruoju metu laikinai Konstituciniam teismui vadovaujantis Dainius Žalimas. Pastarasis prisistatęs Seimo nariams teigė, kad pagrindinė Konstitucinio teismo problema šiuo metu ilgas bylų nagrinėjimas. Tai įsivardijo kaip prioritetinę savo veiklos kryptį. Jis taip pat siūlė, kad parlamentarai suteiktų jam progą kasmet skaityti metinius pranešimus Seime. Dainiaus Žalimo kandidatūrai Konstitucinio teismo vadovus kol kas pritarė dauguma Seimo frakcijų. Kandidatas prisidėjo, kuriant Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo tarptautinius ir konstitucinius teisinius pagrindus, bei įnešė svarų indėlį Lietuvos integracijos į NATO srityje. Prezidentės Dalios Grybauskaitės patarėja šiandien pasveikino valdančiosios koalicijos sprendimą atleisti visus viceministrus, vyriausybei gražinant įgaliojimus po šalies vadovės inauguracijos. Prezidentės perspėjimų dėl įtartinų viceministrų sulaukusi valdančioji koalicija praėjusią savaitę dar nusprendė, jog įgaliojimus gražindami ministrai atleis visus viceministrus, o naujai patvirtinus kabinetą savo komandas formuos iš naujo. Du su juoduoju prezidentės sąrašu siejami viceministrai atsistatydino jau anksčiau, o kalbėdamas apie šiandien premjeras oficialiai patvirtino, kad jų vyriausybėje nebebus. Lenkijos Palenkės vaivadijoje patvirtinti du nauji afrikinio kiaulių maro atvejai. Abu židiniai užfiksuoti pasienio su Baltarusija regionuose. Intensyvi kiaulių ir šernų stebėsena nuolat vykdoma ir Lietuvoje. Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos nustatytoje užkrėstoje teritorijoje tiriamas kiekvienas sumedžiotas šernas ir visos gyventojų skerdžiamos kiaulės. Likusioje Lietuvos dalyje jau ištirta per 13 tūkstančių šernų ir 10 tūkstančių kiaulių. Šiandien premjeras Algirdas Butkevičius apsilankė Šalčininkų rajone, šio ir kitų su Baltarusija besiribojančių regionų kiaulių augintojus paragino ieškoti alternatyvių veiklų ir tam pasinaudoti europinę bei valstybės paramą. Dėl kiaulių maro beveik 10 metų kiaulių nebus galima auginti. Premjero teigimu, artimiausių metų šie regionai bus informuojami apie gyvulininkystės plėtros programą, kuriai 2014-2020 metais iš viso numatyta apie 1 milijardą litų. Daugiausia gyventojų Lietuvoje dirba pardavėjais, o didžiausias pajamas gauna skrydžių vadovai, orlaivių pilotai ir teisėjai. Rodo naujausi sodrai pateikti įmonių duomenys apie darbuotojų profesijas. Lietuvoje daugiausiai beveik 62 tūkstančiai yra parduotuvių pardavėjų, 50,5 tūkstančio įmonių, įstaigų ir organizacijų vadovų, 45 tūkstančiai sunkiasvorių ir krovininių automobilių vairuotojų, beveik 40 tūkstančių biurų, viešbučių valytojų, kambarinių ir pagalbininkų. 38 tūkstančius reklamos ir rinkodaros specialistų. Vidutinės dirbančiųjų pajamos 1950 litų. Iš 1 milijonų 300 tūkstančių registruotų dirbančiųjų iki 1000 litų be mokesčių uždirba 247 tūkstančiai žmonių. Nuo 1000 iki 2000 litų uždirba didžiausia dirbančiųjų dalis – 390 tūkstančių gyventojų. Vilniaus rotušėje atidaryta tarptautinio kultūrinio bendradarbiavimo projekto CreArt paroda White Noise Black World. Pats parodos pavadinimas suponuoja pagrindinę tarptautinės iniciatyvos mintį ir pabrėžia eklektikos svarbą. Balti garsai tai tarsi garsų visuma žmogaus suvokimo ribose, o juodi žodžiai atspindi mažiau matomus elementus socialinėme gyvenime. Jau trejus metus skaičiuojantis projektas šiemet eksponuoja 19 meno kūrinių, atrinktų iš daugiau kaip 100 sukurtų darbų. Parodoje galima apžiūrėti ne tik kitų Europos
šalių, bet ir lietuvių menininkų kūrinius. Visų jų darbai ne tik skirtingos tematikos, bet ir stilistikos. Pagrindiniai projekto tikslai – kurti Europos menininkų tinklą, rengti tarptautines kūrybines dirbtuves, keistis gerąją vaizduojamojo meno patirtimi bei didinti menininkų ir meno darbuotojų mobilumą. Šiemet paroda bus rengiama ne tik Lietuvoje, bet ir Kroatijoje bei Rumunijoje. O Vilniaus širdyje jį veiks iki rugpjūčio 17 dienos. Brazilijoje po 2 dienų pertraukos vėl virs futbolo aistros. Pasaulio futbolo čempionate šį vakarą bus sužaistas pirmasis pusfinalis. Jame susitinka pirmenybių šeimininkė Brazilija ir Vokietija. Stipriausių pasaulio rinktinių ketvirtuke esančios ekipos pasaulio čempionate susitiks tik antrąjį kartą. Pirmąjį jos sužaidė 2002 metų pasaulio pirmenybių finale. Tada brazilai 2-0 įveikė vokiečius. Nuo čempionato pradžios favoritais laikyti brazilai pusfinalio laukia neramiai. Rungtynėse dėl geltonų kortelių negalėjo žaisti kapitonas Tiago Silva bei Brazilo lyderis Neymaras, kuriam ketvirtfinalyje lūžo stuburo slankstelis. Netekčių patyrė ir vokiečiai, tačiau jos netokios skaudžios kaip brazilų. Abi komandos savo grupėse užėmė pirmasias vietas, tačiau dėl savo žaidimo ar tam tikrų taktinių schemų sulaukė kritikos. Pirmasis pusfinalio mačas prasidės 23 valandą Lietuvos laiku. Į šalį atklydus vidurvasario karšiam, saulė mus lepins ir artimiausią parą. Ateinančią naktį, kai turi atlieks iki 15-16 laipsnių šilumos, ryto dieną bus mažai debesuota, negausaus trumpo lietaus tikimybė, kiek didesnė bus tik rytiniuose rajonuose. Temperatūra maždaug porą laipsnių bus mažesnė nei pastarosiomis dienomis, taigi oras išils iki 25-29 laipsnių šilumos, pūs nestiprus šiaurės rytų vėjas. Šiandien sakome sudie, ačiū už dėmesį ir iki susitikimo ryt.